Trečiadienis Palangoje 1000 km lenktynės yra ta diena, kai patikrina lenktynininkus, jų ekipiruotę ir mūsų visų automobilius. Tai tiesiog dalyviai turi praeiti tam tikras procedūras, kurių pabaigoje jie gauna leidimus startuoti varžybose. Rytoj jau laukia kur kas įdomesnė diena, kai mes gausime išvažiuoti ir į trasą, ir pralėkti, taip pat ir paradas Vytauto gatvė. Tai laukiam rytoj, šiandien mes pasiruošim.